Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Švyturio arena, mes keliamės į ją. Ir čia netrukus dar vienerios Betsafe LKL rungtynės, Klaipėdos Neptūnas namie priima Jonavos Sibet komandą. Vienu parketu išdėstė Dovi Pičkauskį, Edvino Šeškų, Martin Laksą, Jeffrey Garrett ir Goraną Vuskyčių. Ir čia pirmieji taškai. Nuolat gynyboje ten atakojamas ir Goranas Vuskyčius, kuris nėra pats geriausias lanko saugotojas. Pičkauskis iš toli, pranašumo greičiau atsidurti po varžovų krepšių. Čia Jonava gynyboje žaidžia, stumia į silpną ranką visus. Pirmiausia uždavinys sustabdyti Neptūno greitą puolimą. Čia Vaito klaida. Edvino Šeškus iki galo, gerai, užsibaigė iš pokrepšio. Žūstys Jogėlai. Jogėlai bodos aikštelė, laiku susigaudo, išsimenė kamuolį. Du taškai. Šulskis. Su tokio verpte. Du plus vienas. Pozicijos Šeškus. Iškart perskaito Vuskyčius, įmeta Edvinui. Ir čia Edvinas daro tai, ką moka daryti geriausiai. Ir vėl, na, tiesiog savo pranašumu naudojasi Edvino Šeškus. Jonavičius. Bravo žygiui. Reikia atvažintis dėl manio, kad Ispanijai sėdėjo ant suolo pas gerus trenerius. Tai kažkiek dalyvavo tam procese, bet kol kas nežydi Klaipėdai. Yra pergalė. Oi, Malikas Vaitas atrodo palūžęs visiškai psichologiškai greitajame puolime. Prieš tai trečia asmeninė Martinų Laksai, tris komandinės jau turi Jonava, čia Garetas išmušo kamuolį. Gareto oro linijos. Bum. Bet Gareto kokas. Palieka žaisti nuo tritaškio vienas prieš vieną su Girdžiūnu. Pičkauskis visiškai laisvas. Ir Malmanis, jie paskutiniai vietoj lygoje 26 procentų taiklumas buvo iki šio mačo trečią kėlinį. Oho. Vieną per du pirmuvius ketvirtį. Jogėlis. Oho, wow. Labai svarbu tritaškį Greišmotas pataikė. Oi, žygis tiesiai rankas Garetui. Greišmotas. Vos užbaigė atakas. Vuskyčius žaidžia veidį į krepšį, dabar jau nugarą atsimeta kamuolį Bičkauskiui. Paskutinė atakų sekundė, trys taškai. Taip prisiema kamuolį Vuskyčius, iškart turėtų būti pasas po krepšiu, bet čia pats pasirinka ir užbaigė metimą taikliu metimu. Jonavos ekipa iškovojo dar vieną pergalę ir toliau tvirtai lieka antroje turnyro lentelės pozicijoje. Iš jūsų akis galutinis mačo rezultatas.